darbas. Andrius, tu dažniausiai būdavai tas, kuris būdavai už kameros, bet ne prieš kamerą. Papasakok, ką gerą tu teko pamatyti jaunimo dienose tokio už kameros. Kas labiausiai tau įstrigo? Man tai labiausiai įstrigo, kadangi aš pats būnu už kameros, man labiausiai įstrigo žmonės, kurie dažniausiai būna už kamerų arba už savo stalų arba kompiuterių. Tie žmonės, kurie be galo daug darbų įdėjo į šitas jaunimo dienas, kad visi galės patirti jausmą šią šventę. Tai va, aš labai džiaugiausi visus, kuris pas mus atskrido ir dubajau čia. Dubajau? Taip, visus tas atskrido vien tam, pasiėmė atostogas, kad pats atskristų ir galėtų įgarsinti visas jaunimo dienas. Kokia savybė savanorio tave labiausiai sužavėjo? Savanorių nuoširdumas, nuoširdus džiaugsmas ir nuoširdi pagalba kitiems. Nuoširdus savanoriavimas, tikras savanoriavimas. Aš tau, keliaujam, ieškom kitų savanorių. Aš matau vieną savanorę. Labas. Labas. Aš nesu vaikų, kad žinau.